Sveiki, esu Jolana Slušnys. Noriu paskelbti laišką, kurį aš rašiau Lietuvos prezidentei bei teisingumo ministrui. Laiškas, kuris nebuvo išgirstas, nors aš tikiu, kad asmeniškai jie turbūt jo negavo. Todėl nusprendžiau paskelbti visą savo istoriją viešai ir tikiuosi atsiras žmonių, kurie man galės padėti arba sulauksiu kažkokio palaikymo. Gyvenu Lietuvoje nuo 2006 metų. Kai atvažiavau į Lietuvą, buvau pirmoji santuoka su savo pirmu vyru, laukiausi sūnelio. Nuoširdžiai norėjau gimdyti Lietuvoje, norėjau, kad vaikas augtų šalyje, kuria yra man daug arčiau negu Anglija. Kadangi vyras buvo lietuvis, nusprendėm gyventi Lietuvoje. Laiku bėgant sukūriau savo verslą, jau 2008 metais registravau individualiai įmonę. Mano įmonė užsiema tokią gamybą, kurios anksčiau Lietuvoje nebuvo. Aš tapau vienintelė verslininkė, kuri turi būtent tokią gamybą. Finansiškai, žinoma, valstybė nepadėjo. Padėjo mano tėvai, kurie pasiėmė paskolą ir padėjo man sukurti verslą. Su mažu vaiku ant rankų ir be Lietuvos kalbos žinių, tai buvo labai sunku, bet pasirodo, kad aš sugebėjau tai padaryti. Stengiuosi iš paskutinių, dirbau labai sunkiai, kiek dieną, tiek naktį, nesvarbu buvo kiek valandų, su mažu vaiku. Tai buvo iš tikrųjų labai stiprus ir rimtas išbandymas tiek man, tiek mano šeimai. Ir gavos taip, kad mano verslas užaugo, bet mano šeima iširo. Mes su vyru išsiskiriam. Ir aš likau viena. Maždaug 2011 metais susipažinau su Kęstučiu Lagodinu. Tai yra mano vyras, su kuriuo aš esu santuokoje iki šiol. Jis pats nesenai buvo išsiskyręs, bent jau taip man pasakė, bet tik po daug laiko iš tikrųjų aš sužinojau, kad jis net nebuvo išsiskyręs, jis man melavo. Jo šeima, o ypač jo mama, Evgenija Bružienė, labai gerai atsiliepinėjo apie savo sūnų. Sakė, kad jis labai sąžiningas ir dorus žmogus. Mano vyras irgi man pasakojo, kad iki skyrybos, iki susipažinimo su manim turėjo automobilių verslą, turėjo automobilių servisą, kurį pardavė pagal teismo sprendimą skyrybos metu ir visi pinigai perėjo jo buvusiai žmonai. Tai vėlgi buvo melas. Sakė, kad turi daug patirties automobilių prekyboje verslui, bet kadangi patyrė daug nuostolių po skyrybos, tai dabar jam reikia pradinio kapitalo. Aš tikėjau savo vyru, žinoma, ir daviau jam tiek pinigų, kiek sugebėjau duoti. Vieną dieną, kai mes nuvažiavome svečius į Ukrainą pas mano tėvus, jis susipažino su mano tėvų kaimynais ir pasiūlė jiem automobilių verslą. Žmonės sutiko ir jie pradėjo bendradarbiauti. Žmonės perdavė Kęstui avansus, kaip pinigai avansus už automobilį. Ir viskas buvo labai gražu. Iš tikrųjų, aš net neturėjau menkiausių kažkokių minčių ar įtarimų, kad žmonės gali negauti savo mašinos. Aš buvau tikra, kad viskas vyksta legalų būdu. Bet laikas ėjo, pinigai buvo paduoti, o tų mašinų taip ir nebuvo. Aš nuolat reikalavau iš vyro kažkokio paaiškinimo dėl tų automobilių. Ir gal tai atrodo keista, bet visada buvo logiškas paaiškinimas. Aš tikėjau, nes mes buvom šeima, planavom bendrą ateitį ir tuo daugiau Kęstučio mama vis ir toliau man tvirtindavo, kad Kęstas yra labai geras ir dorus žmogus. Aš vis klausinėjau apie tos automobilius, bet kokį patvirtinimą, kad yra tos mašinos. Ir vyras vis sakydavo, kad visi dokumentai yra užplombuoti pas vairuotoją kartu su visais dokumentais, kartu su mašinomis, atvažiuos. Ir jis, kai atvažiuos mašinos, jis galės man ir kitiems įrodyti, kad viskas yra gerai ir kad viskas yra tvarkoje. Bet mašinų vis nebuvo. Vyras kaskart sakė, kad yra problemų su išmuitinimu, su papildomų dokumentų tvarkymu ir taip toliau. Ir kiekvieną kartą vis prašydavau papildomai pinigų. Aš iš tikrųjų jau atidaviau viską, ką turėjau. Kai nebeturėjau, pradėjau skolintis ir
Gavos taip, kad kiekvieną kartą, kai reikėjo skolintis, vyras vis įkalbindavo skolintis man savo vardu. Kai nebeliko kur skolintis, prašiau, kad pradėtų skolintis mano tėvai. Jie net pasiėmė bankį paskolą tam, kad padėti žentui. Visą mano šeimą ir aš paskendom skolose, bet tikėjome, kad neužilgo atvažiuos tos mašinus, mes juos parduosim ir galėsim susigrąžinti skolas. Kai mes su tėvais nebeturėjom ką duoti, Kęstutis pradėjo prašyti nukentėjusiųjų, šiuo metu pripažinti žmonės nukentėjusiais. Žmonės tikėjo manim, mano tėvais ir žinoma automatiškai tikėjo mano vyru, todėl kai jis sakė, kad yra problemų, kurios, kad išspręs reikia pinigų, žmonės duodavo jam tos pinigus. Siūsti pinigus šiaip savo buvo brangu, todėl nusprendė pinigus siūsti banko sąskaitą. Man Kęstutis pasakė, kad jis negali nukentėjusiems duoti savo banko sąskaitą, nes jinai yra areštuota. Todėl, kad jo buvusi žmona vis bando priteisti daugiau elementų dukrai ir antstoliai areštavo jo sąskaitą. Aš niekada gyvenime neturėjau jokių reikalų su antstoliais ir sąžiningai sakant, nelabai net nežinojau, kokia jų veikla ir kuom jie užsiema. Todėl, kai vyras pasakė, kad yra taip, aš lengvai patikėjau ir daviau jam savo kortelę, kad jis galėtų naudotis mano banko sąskaitą, kai jam reikia išgryninti pinigus. Kęstučiui į mano banko sąskaitą nukentėjusiai siuntė pinigus. Apie daugumą iš jų aš net nenumaniau ir nežinau, nemačiau, todėl, kad nenaudojusi tą sąskaitą. Kelis kartus, kai pastebėjau pas vyrą didesnį įprastą sumą pinigų, paklausiau ir jis labai ramiai paaiškino, kad taip, Stepanas man atsiuntė pinigų, tam, kad aš galėčiau juos išgryninti ir nuvežti, susimokėti, susitvarkyti su mašinom. Jis vis sakydavo, kad veža prie sienos ar į muitinę. Kur tiksliai ir kam paduoda tos pinigus, jis niekada man neminėjo ir nesakė. Vyrui tikėjau, pati turėjau savo verslą, savo problemų, savo užsiėmimų ir todėl per daug nesikišau. Visą tai tęsėsi mėnesiais. Kiekvieną kartą, kai Kęstutis mane nuramindavo, kad viskas bus gerai, kad mašinos tikrai atvažiuos. Kad yra tam tikro problemų, bet jis juos sprendžia. Kęstutis tikrai mokėjo padaryti tokio labai rimto žmogaus įspūdį. Jis nuolat man girdant kalbėjo telefonu su žmonėm apie mašinas, sprendė išmuitinimo klausimus. Aš vis matydavau, kad tikrai kažkas vyksta ir jis sprendžia tos problemos. Man negalėjo kilti jokių įtarimų, kad mes visi liksim apgauti. Galų gale vieną dieną mane ir mano vyras su jo advokatą, aš net nežinojau, kad jis turi advokatą, iškvietė apklausai. Man žinoma buvo didelis šokas ant rankų 4 ar 5 mėnesių vaikas. Apklausos metu nelabai ką galėjau pasakyti, nes nelabai ką ir žinojau. Daugiau manęs nekvietė. Buvo teismas ir supratau, kad mane teisė kaip bendrininkai, todėl kad dalis pinigų ėjo į mano sąskaitą. Todėl kad Kęstutis su nukentėjusiai susipažino būtent per mane. Iš tikrųjų buvau visiškai rami, nes žinojau, kad nieko neapgaudinėjau, net minčių tokių neturėjau. Advokatą nesamdžiau, nes nemačiau, nuo ko man gintis, jeigu aš nieko nepadariau. Aš tikėjau, kad teisėjai supras, matys ir žinos, kad aš nieko nepadariau. Teismo metu sužinojau, kad mano vyras jau 15 kartų teistas. Kad mano vyras yra teistas už panašius nusikaltimus, už aferizmą ir sukčiavimą. Žinoma, kad gavus tokią informaciją, visas teismo procesas man buvo iš tikrųjų psichologiškai kažkoks net neaišku, kas vyko, nes aš negalėjau patikėti. Aš supratau, kad 4 metus pragyvenau su vyru, kurį visiškai nepažįstu. Pagimdžiau vaiką vyrui, svetimam vyrui, kuris visą tą laiką melavo man ir mūsų vaikam taip išeina. Aš net negalėjau patikėti, kas vyksta, apie tai, kad mane gali nuteisti, net minčių neturėjau, juk aš nekalta. Bet mane nuteisė. Mane nuteisė 3 metam kalėjimo, 1 metais atidedant. Praradau sąmonę tiesiog teismo salėje. Atsigavau, susėmiau rankas ir nusprendžiau samdysiu advokatą.
skolinsiu pinigus ir samdysiu advokatą. Apygardos teismas mano apeliacinį skundą atmetė. Aš net negalėjau suvokti, kad tai įmanoma. Iki teisminio tyrimo metu mano namuose, kurį aš pastačiau iki susipažinimo su Lagodinu, vyko kratas. Svetimi vyras vaikščiojo po mano namus, ieškojo kažko, neradė nieko, prisipažino, kad ieškojo didelių sumų pinigų. Jie ieškojo kažkokių pinigų, kurių aš net niekada nemačiau. Aš likau vienas su 9 metų ir 10 mėnesių vaikais ir skolomis, kurios paliko man mano vyras. Su manimi intensyviai pradėjo dirbti probacijos tarnyba. Kiekvieną kartą, kad atvykusi pas jų, man buvo kišama į galvą, kad aš esu kalta ir kuo greičiau aš tai suvoksiu ir prisipažinsiu, man bus geriau ir kitiems bus geriau. Mane priverstinai siuntė pas psichologus ir paaiškino, kad aš turiu vaikščioti pas tą psichologą tam, kad jinai man paaiškintų, kad aš esu kalta. Mane nuteisė ir man priteisė 350 tūkstančius eurų žalos atlyginti solidariai su vyru. Visas mano turtas areštuotas, mano įmonės akcijas taip pat. Vis dėlto nenuleidau rankų, su draugais ir pažįstamų pagalba vėl skolinausi pinigus ir rašiau skundą į aukščiausią teismą su advokato pagalba. Tai buvo mano paskutinė viltis, nes tiesiog nekovoti buvo neįmanoma mano situacijoje. Buvau stipri visą tą laiką ir ištveriau labai daug pažeminimo probacijos tarnybai, antstolio kontrolė, iš laikraščių daug draugų ir pažįstamų sužinojo, kas vyksta. Pati savo stebėjausi, kaip visą tą pragarą praėjau. Žinoma, atsirado ir tokių draugų skrusteliuose, kurie perskaitė laikraštį ir tiesiog sustojo skambinti. Kas nori turėti reikalų su nuteista, su ta, kurios vyras sėdi kalėjime. Bet aš vis tiek tikėjau, kad aukščiausias teismas priims teisingą sprendimą, nes tikėjau, kad kur, o Lietuvoje nenuteis nekalto žmogaus. Per visą šitą laiką nenutraukiau santuokos su vyru, nes jis vis skambinėjo iš pataisos namų ir sakė, kad aukščiausiame teisme pasakys tiesą, kad mane tikrai išteisins, nes esu nekalta ir aukščiausių teismų teisėjai tikrai šitą supras. Sakė, kad rašys papildomų raštų ir suteiks teisingumui visą informaciją apie tos mašinos ir tikrai įrodys, kad aš esu nekalta, bet žinoma, nieko panašaus neįvyko. Vieną dieną paskambinau į aukščiausią teismą ir sužinojau, kad mano kasacinį skundą atmetė. Galų gale įvyko lūžis. Iš tikrųjų, daugumą to dienos įvykių net neprisimenu, bet gavos taip, kad aš atsidūriau Klaipėdos psichiatrinių ligų ligoninėje. Pasirodo, mane išvežė su greitojo pagalba, nes aš po skambučio į aukščiausią teismą visiškai nesiorientavau aplinkoje. Aš net nenorėjau pripažinti savo mažo vaiko, kuris vaikščiojo aplinkui manis verkė, bet aš nenorėjau prie jo prieiti. Tad mane išvežė pagalbos. Iš tikrųjų esu labai stipri moteris, bet pasirodo, kad į tokį žiaurų neteisingumą net ir mano organizmas atitinkamai sureagavo. Būdama ligoninėje 1 metų ir 10 mėnesių mano sūnelis buvo perduotas į laikiną globą su vaikų teisių pritarimo. Jeigu šeimoje atsitinka nelaimė ir tam tikra įstaiga, kuri gali prižiūrėti vaikus. Žinoma, esu mama ir gyvenu ir turi kovoti tam, kad savo vaikai turėtų mamą ir turėtų gerą ateitį. Būtent mano vaikai man ir suteikė stiprybę kovoti ir toliau. Įvyko didžiausias neteisingumas. Mano vyras atliks 5, o gal net ir mažiau metų bausmė, išeis iš kalėjimo ir toliau gyvens savo gyvenimą taip, kaip ir gyveno anksčiau.
Jis pasirodo ir iki mūsų santuokos turėjo skolų ir didelios sumos antstoliams atidavinėti. Bet jis niekada šito nedarė ir niekada šito nedarys. Visi pinigai, kurie yra priteisti, tai yra 352 tūkstančius eurų, teks atidavinėti man vienai. Nes toks įstatymas. Jeigu pinigai yra priteisti solidariai, tai atidavinė tas, kuris turi. Mano vyras neturi jokios nusavybės, niekada neturėjo, nes visą gyvenimą buvo paskendęs skolose. Atidavinėti pinigus turėsiu aš viena savo vaikais ir net mano gyvenimo, per mano visą gyvenimo, mano ilgį neužteks laiko, kad grąžinti tuos pinigus. Pinigus, kurių aš iki šiol nežinau, kur nukeliavo ir kur buvo išleisti, nes iki teisminio tyrimo metu tai net nebuvo nustatyta. Aš jau 10 metų, kaip gyvenu Lietuvoje, labai sunkiai dirbu tam, kad kažką turėti, tam, kad suteikti savo vaikams gerą ateitį. Sukūriau gamybos įmonę Lietuvoje, kuri net padarė pastebimą konkurenciją kinietiškai produkcijai. Didžiuojuosi tom, kad Lietuvos žmonės per Kalėdus gali papuošti lietuvišką eglutę ar pušelę. Suteikiau žmonėms darbo vietas, mokau mokesčius. Kiekvienais metais bandau sugalvoti vis naują verslo šaką. Aš auginu 2 nuostabius sūnus, ateityje mokesčių mokėtojus ir Lietuvos Respublikos gynėjus. Šiuo metu pabaigoje prašysiu Lietuvos pilietybės, nes pagal pragyventus metus Lietuvoje jau galiu tai daryti. Gyvenau Anglijoje, turėjau tikrai gerą darbą, palikau viską tam, kad gyventi Lietuvoje. Pagimdžiau 2 sūnus, sukūriau sėkmingą verslą, kuris taip pat prisideda prie Lietuvos Respublikos biudžeto. Man buvo labai sunku, aš neprašiau nei pagalbos, nei finansinės paramos. Žinojau, kad jos negausiu, bet vis tiek mylėjau Lietuvą ir dirbau Lietuvą. Visada buvau ir esu sąžininga pilietė, taip pat auginu savo vaikus, būti pavyzdingais Lietuvos pilietiais. Pone prezidente, aš rašiau jums laišką, taip pat teisingumo ministrui, bet abiejose atvejuose man buvo standartinė forma atsakyta, kad jūs negalit kištis į teisingumo reikalus. Tai gal kas nors galėtų man patarti, kas gali padėti žmogui, kuris kreipiasi teisiniu keliu ir visur gauna tik neigiamus atsakymus ir atsuktus nugarus. Tuo metu, kai jaunimas išvažiuoja iš Lietuvos ir išveža savo vaikučius, aš pasilikau, aš nepabėgau, aš pasilikau ir toliau kovoju su neteisingumu. Per visą tą laiką aš neišdaviau Lietuvos. Tai kodėl Lietuva išdavė mane? Net neprašau būti išteisinta toj pat ir tik prašau, kad ta byla būtų ištirta, kad jinai būtų ištirta, nes jinai nebuvo ištirta. Gerbiamoji ponė prezidentė ir gerbiamasis teisingumo ministrė, aš nuoširdžiai tikiu į jūsų diplomatiškus gabumus ir tikiu, kad galima atsižvelgti į mano situaciją. Tikiuosi bus surasta galimybė užtikrinti, kad Lietuvos Respublikoje būtų įvykdytas teisingumas.